72 laiškas. Artima ir tolima ateitis. Pakylėtasis valdovas Sendžermenas. Biolaukas spinduliuoja ir kuria žmogus. Energinis laukas sujungia energijų srautus, susijusius su tam tikrais informacijos kaupėjais ir skleidėjais. Erdvė, kurią tau teko pamatyti, leido pajusti įvairiapusiškumą. Esybė suformuoja sielą ir jos žemišką išraišką – žmogų. Žmogaus protas labai apribotas dėl žemos energijos, bet jis turi galimybę įsiklausyti į savo vidų ir gauti visą informaciją, kurios jam reikia. Kai žmogus sukoncentruoja dėmesį į vidinę išmintį, jis pradeda suvokti kitokį gyvenimą. Žmogus gyvena tarsi kelis gyvenimus iš karto – savo žmogiškąjį, materialųjį, ir vidinį. Jis mato pasaulį tokį, kokį nori matyti, bet ne visada tokį, koks jis yra. Net paprastai žemiškai pasaulį, kuris turėtų būti kaip ant delno. Žmogus sukoncentruoja mintį į tai, kas jam svarbu, ir tiesiog nepastebi visumos. Pastebėti visumą – tai suvokti ryšį tarp visko. Tam reikia labai aiškaus proto, didelio dėmesingumo aplinkai ir sugebėjimo plačiai įvertinti padėtį. Yra tokių žmonių. Tai strategai, išmintingi vadovai. Tokių žmonių reikia, tačiau tapti tokiais neturi būti gyvenimo tikslas. Tai išorinis pasaulis. Norėjau pabrėžti, kad žmogus dažniausiai aplink save mato tai, kas jam artima, bet tai nereiškia, kad jis teisus. Tai jo tikrovė, ne kitų žmonių. Pavyzdžiui, žmogus mano, kad visi žmonės priešai. Ir išties visur tik tokius ir sutinka, visi jam kenkia. Gali būti geriausias žmogus, tačiau jei kitas aplink mato tik priešus, tai stengis nesistengęs, draugų tavęs jis nelaikys. Kitas pavyzdys. Tau patinka automobilių sportas. Ką aplink save matysi? Viską, kas susiję su automobiliais. Muzika ar dailė gali net neegzistuoti tavo gyvenime. Ir tai nėra blogai. Muzika ir dailė pasirenka kiti. Žmogaus protas ribotas. Jis ribotas žemiškoje erdvėje. O ką jau kalbėti apie erdvę, kuri nėra matoma? Todėl yra daug informacijos apie tai, kas ten vyksta, ir ta informacija būna skirtinga. Kodėl? Nes žmogaus protas negali apimti visumos. Jis mato tik jos dalį. Ir kiekvienas žmogus pastebi skirtingus dalykus ir vertina skirtingai. Vieni fiksuoja tik faktus, kiti tuos faktus perleidžia per savo suvokimo prizmę, treti stebi tik tai, kas juos domina. Tau tenka bendrauti su pakylėtaisiais valdovais. Tu esi kontaktuotoja, vadinasi, tave tai domina, tai tavo pasaulio dalis, vidinio pasaulio dalis, kuri tau svarbi. Erdvė, prasidedanti žemėje ir besibaiginti begalybėje, yra kupina įvairovės. Visatoje yra daug materialios gyvybės. Egzistuoja ir tą gyvybę prižiūrintis energijų pasaulis. Taip pat ir aukšto energinio lygio pasauliai, kurie mažai bendrauja su materialia gyvybe. Tačiau jie egzistuoja, kuria savo krypties energijas. Begalybė gaubia dieviškoji išmintis ir meilė. Tu pabuvai Ohėjo žvaigždyne. Ten vyksta kitokio lygio materialus gyvenimas. Tai buvo vienintelis kartas, kai apsilankiai kitoje materialioje aplinkoje. Dažniausiai tekdavo keliauti po žmogaus erdvę, po žemės elipsę. Žmogaus praeitis, dabartis ir ateitis praktiškai egzistuoja vienu metu – čia ir dabar. Bet žmogaus protas nesugeba to suvokti, nes yra materialus. Todėl ir į tolimą ateitį negali nukeliauti. Žmogus pats kuria savo ateitį, savo veiksmais ir mintimis. Jeigu tos mintis bet kokios, tai ir ateitis bet kokia. Tik sąmoningas žmogus yra pajėgus keisti ateitį. Tačiau greitai to daryti neleidžia kolektyvinė sąmonė. Šią akimirką yra suformuota tokia kolektyvinė sąmonė, kokia yra, ir jai pakeisti neužtenka vieno sąmoningo žmogaus. Vadinasi, neįmanomas labai ryškus jos pokytis. Žmogaus ateitis visada išlieka pribota kolektyvinė sąmonės.
jei kolektyvinėje sąmonėje egzistuoja mintis, kad žmogus yra mirtingas, nes visi gimsta, visi miršta, tai žmogus ir mirs, kada nors. Tačiau tai nėra nekintama tiesa. Žmogus gali nemirti, jis gali pereiti į kitą gyvenimo formą nemiręs. Ar lengva tai padaryti? Pirmiausia, turi kažkam kilti tokia mintis, o paskui apie tai turėtų galvoti visi žmonės ir kolektyvinė sąmonė pasikeis. Tikriausiai suprantate, kaip tai sudėtinga jums padaryti. Egzistuoja ir tolima ateitis. Jos nesiekia kolektyvinė sąmonė. Šią ateitį mes, esantis aukštame energinėme lygmenyje, galime pradėti formuoti. Jūsų ateitis jau yra mūsų lygmenyje. Tačiau mes žinome, kokia stipri yra kolektyvinė sąmonės galia ir suprantame, kaip sudėtinga į šią ateitį atvesti žmoniją. Bet jeigu kolektyvinėje sąmonėje pradeda formuotis nors viena nauja mintis, jis kleidžiasi ir prijungia daugiau panašių minčių. Kolektyvinė sąmonė tuomet ima keistis. Gali keistis ir ateitis, kurią mes dabar kuriame. Šiame etape kontaktuotojas turi pradėti savo darbą. Jis turi perimti informaciją ir energiją iš aukštų energinių lygmenų ir perduoti ją į žemų energijų erdvę, į žemę, peršokti kolektyvinę sąmonę. Ar ji tuo džiaugiasi? Iš tiesų jai nesvarbu, juk ją formuojate jūs, žmonės. Bet ar visi bendrauja tik su šviesos energijomis? Tikrai ne, todėl yra priešinamasi informacijai iš viršribio. Neretai kontaktuotojai pagauna ne tą informaciją. Ji būna iškreipiama, savaip interpretuojama. Tokia informacija yra netgi žalinga. Kaip atsitinka, kad gaunama neteisinga informacija? Pirmiausia, dar per silpnas kanalas. Gali trukdyti nederančios bangos tarp kontaktuotojo ir subtiliojo pasaulio. Nesugebėjimas teisingai perduoti tai, ką išgirdo. Siekdamas pats įvertinti, suvokti savo protu gautą informaciją, ją iškreipia ir perteikia kitiems. Kita bėda – ego. Panašus traukia panašų. Kontaktuotojo kanalas gali būti geras, bet jo širdis atvira puikybei, susireikšminimai. Tada gana lengvai prisijungia jėgos, kurių vibracijos nėra aukštos. Jos apgauna žmogaus protą ir pateikia informaciją, neleidžiančią susiformuoti teisingai minčiai. Kontaktuotojas turi būti labai atsakingas ir švarios sąmonės žmogus. Jo protas turi sugebėti priimti informaciją, neužkirsti jai kelio savo neišprusimu, ribotumu ar susireikšminimu. Informaciją apie ateitį vis tiek turime perduoti, nes jei nekeisime kolektyvinės sąmonės, Žemė gali labai greitai susinaikinti. Tokia yra jos netolima ateitis. Šiąnakt įdiegėme daug energijos dalelyčių, kurios daugeliu žmonių padės pažadinti vidinio pasaulio suvokimą. Į šį procesą jungiasi įvairių pakilėtojų valdovų energijos. Sulig kiekviena diena bendro darbo rezultatai bus vis labiau pastebimi. Turi prisiminti savo užduotį. Pajausti, ko nori aukščiausiosios energijos ir tai įvykdyti. Nebijok, į ugnį šokti jos nelieps. Bet savo fizinę veiklą vis tiek turėsi apriboti, nes ji tave gali išblaškyti kelioms dienoms, o tai jau neleistina prabanga. Štai toks buvo mūsų pirmasis susitikimas. Pasiruošk daug bendrauti su mūsų pasauliu.